dabar pagrosim kalėdinę giesmę, bet vėlgi ją pabandysim pagroti melodiją. Ne, jūs jau grojat melodiją, tik tai galėjot groti. Prisimenat? Vėlgi, kaip mes grojam, turim, matot, parašytas akordas G. Pasistatau G akordą ir žiūriu, apatinis skaičiukas 3, viršutinis irgi 3 ant antros stygos. Ne, ir nykščiu braukiu tada nuo vieno tretukų, kur parašyta, iki tos viršutinės natos, kuri yra parašyta. Ne, tai reiškia, pirmos stygos neužgaunu, kadangi tretukas ant antros stygos, tai jį užgaunama paskutinį. Ir kadangi tai melodinė nata, aš ją užgaunu garsiau. Kitas natas groju be akordo, kaip parašyta, tai pradžioje taktų naudoju akordu ir gaunasi pirmas taktas. Ir antras taktas panašus, bet jau antra laisva styga, reiškia, pakeliu pirštus. Matot, aš sujungiau akordą su melodija ir gausi ir... Pas mane praskambėjo praeisiu dievų bosas, akompanimentinės natos ir melodija. Dabar iškyras šiek tiek sunkiau, ar ne, akordas D. O melodija pas mane yra penketukas, lenata, ne, ir man pasiekti pakankamai sunku įmanoma, bet sunku. Tai aš vėlgi naudoju D akordą jėmų ne su atskirais pirštais, bet antram skirsnį statau bare ir spaudžiu vietoj trečio antram ir tada pasiekti su mažiuku pirštu bus sunku, lengva. Ir lieka atviras D akordą. Jeigu jau pavargu galit, ir vėl tas pats G. Taip, svarbiausia, kad viršui būtų melodinė nata, ne, pradedam nuo boso, parašyti, toliau C, ne, pirma laisva, ir tretukas, aš laikau C akordą ir pridedu, ir vėlgi laikau, pakišu pirmą pirštą į antrą skirsnį, vėlgi akordas, ir penketukas. Aš vėlgi šito nepasieks, už tai naudoju M akordą penktam skirsnį 3, ar ne? Laikau. Grįžtu į antrą skirsnį. Ir G. Ir septynetukas 1. Ir vėl G. Ir G akordas jau melodija trečios, reiškia, galima paskutinę stygą. Tokiu būdu sujungiu ir melodiją ir akordus. Ar ne? Ir perspektyvų jūs žinot, kad mes galime atskirti, imti melodiją ir bosą. Pavyzdžiui, kartu yra akompanimentą atskirti, imu melodiją ir bosą, paskui tik tai užgauna akompanimentą. Taigi jūsų fantazijos reikalas, kaip jūs sujungia akordus su melodija, šitą pagrosit gražią melodiją. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.